čia mano spintelė. Štai kokių gražių paveikslėlių pripaišė yra darbininkai. Na, meškiukas, čia kažkoks tai, kažkas tai. Visgi nuogos moters siluetas, čia iš užpakalių. Nu, va, šitą darbelį tai aš užskaitau. Koks mocas. Čia panaudota labai daug dalių, sakyti, pavyzdžiui, yra dirželių įtempėjas. Čia yra irgi dirželių, čia turbūt pagrindinio diržo įtempėjas. Čia paskui yra variklio voštų vaidų. Spiruoklės kažkokios, čia granatą prisiveržia, čia žodžiu, toksai atatampa. Čia vėl paprasti varžtai kažkokie. Stabdžių kaladėlį galinį, šūdinių. Žodžiu, visai ir jėda. Tiesiog čia neblogas metas. Ar martikai veikia? Ne. Bet geras. Ne, nu jūs tai tu užknisęs. Lempas stovis, kokią savaitę čia išbėgęs tas tavo puodas. Į tą patį puodą kiekvieną dieną vėl verdėsi ir dėjęs. Užknisę, 3D košę kažkokią padaręs, blemą, pirmai čia plaukė, dabar išdžiuvo jau. Eik tu gult, užknisę, tu gali išsivalyti tą suknistą dujinę pridarytą, kiekvieną kartą, blemba. Nu aišku, kamgi valyti, jeigu pastovėjus pusę mėnesių pradeda viskas tiesiog atšokt. Turim kinderį ir pažiūrėkim, ką rasim. Ne, šokoladas tik tai. Tas trinys kažko įdomus. Nagi, pažiūrėkim. Kažkai per pievą. Tegu sukas. Tegu sukas. Kumokai. Laimėjo niekas. Šninga truputėlį.